Sveiki žvėjai, kaip matote, vyksta pasiruošimas. Esu einumoju momentu Ventėje, Ventės rage ir Ventainės prieplaukėje. Tai yra 3V. Ir tikiuosi, tos 3V šiandieną man bus sėkmingos. Kaip matote, sėdžiu vienas savo bičiulio kateryje, bet kažkodėl tai vienas. Kažkaip ilgai jie krapštusi. Šiandien man kompaniją sudarys Pišon gidai. Tai yra Rokas ir mano senas geras kadras bičiulis Emilis, su kuriuo seniai filmavomės. Kaip žinia, jisai dabar reziduoja Klaipėdoje ir save traktuoja kaip labai rimtą šitų vietovių ir vietų žinovą ir be žuvies niekada nesugrįžta. Tai mes pažiūrėsime, mesime jiems šiandieną šitiem super gidams iššūkį. Pažiūrėsime, ar reikšmės yra, kad labai čia viską gerai žinai ir moki pagauti, ar tiesiog kiekvienas atvykęs žvejys, jeigu gerai užplukdo gidas į tam tikrą vietą, gali taipogi puikiai sugaudyti, negu kaip seniai kokie geri ir stiprus asai. Tai vat, kol aš iš neturėjimo ką veikti, daug pliurpių ir laukiu super gidų, belieka tik tais mėgautis paskutiniais rudens saulės spinduliukais, nes tuoj, manau, oras subjurs. Ir baigsis katino dienos, teks lysti į rimtus rudeninius rūbus ir gaudyti lydekas. O dabar šiandieną taikinys ešerys. Laukim super gidų. Kiek galima laukti? Sveiki žvėjai, sveiki bičiuliai. Va, ateikit, aš jums parodysiu, kur žuvingos vietos. Ačiū, va. Labą dieną. Labą dieną. Rudeninis vėjelis, visgi ne vasarinis. Na ką, iš tikrųjų, šiandieną žvejybos metu kalbėsime ne vien tik tais, ant ko gaudome ir kur gaudome, tačiau ir kartu apjungsime laivybos tematiką. Ir jeigu prieš tai mes testavau Finvalą 505 su Reinmarinu, po to testavome Alumacraftą su Simradu ir Lovransu, tai dabar papuolė į mūsų rankeles Rokas ir jo laivukas, tai yra Ribas, kaip matote, 550 Advent ir Reinmarinas, kurios bus mūsų šiandieninės akis, tai A67 modelis, apie jį šiek tiek vėliau. Dabar norime atsidaryti, pagauti keletą ešeriukų ir šitiems vėjo nugairintiems reidams klaipėdiečiams šiek tiek užmesti malkų. Taip, kad laiko negaištame, imame į rankas meškeris ir parodome iš tikrųjų jiems gyvą žuvį.
Na, mariose tikimės šiandien pagauti tikrai ešerių daugiau negu įprastai, kad Saulius pagauna savo laidose. Ir mūsų bičiuliai iš Vilniaus, Saulius ir tas žmogus, kuris laiko kamerą, jis irgi beje žvejoja, bet jo to nesimato laidose. Ir jie atvažiuodami tokie labai jau buvo mandri, kaip čia pasakyti, ir pasikėlę, galima sakyti, ir mums metė iššūkį. Sako, nu vyrai, pažiūrėsim, kas čia geriau gaudo, kas moka geriau suvilioti ešerį. Nu ir sako, norim jums mesti iššūkį jūsų gimtuose vandenyse. Ir nusprendėm surengti tokias varžybas. Pažiūrėsim, kasgi daugiau pagaus ir kas pagaus didesnių. Taigi žiūrėkit, kalbėsim laidos metu, kokie masalai labiau teisinasi be abejo, kokios pravedimo technikos, tai yra labai svarbu. Tačiau visos laidos metu vyks varžybos. Dar nenusprendėm, kaip nusibaus pralaimėjusieji ir kokį apdovanojimą gaus laimėjusieji, tai turbūt sugalvosim eigoj. Bet faktas tas, kad azarto šiandien netruks. Tai va, kaip sakoma, tiem veikėjim parodėm gyvą žuvį. Gal jie pasitems irgi kažką tai pagaus. Kol kas 2-0 mano naudai. Va, neįskaitinė žuvis. Kitiems žemaičiams reikia duoti į kaulus, nes mes įpratę vargšai vargti Kaunomaryje, kur neypatingai gausu žuvies, o čia Eldorado, tai čia mes normaliai, čia jau mokam pagauti, parodyti jiems tą žuvį.
Nu va, kaip sakoma, suradau taktinį tokį sprendimą, ko čia vietiniai nedasigalvoja, nors žvejoja jau lyg tai ne pirmi metai. Iš pavalties tvarkingai, vertikaliai, pokšt, starkis, 2 ešeriai. Žvejom toliau, tolimo metimo nedarau, prie pat valtelės. Op, ei. Sakau, jie daro vienintelę klaidą, bet tikiuosi jie negirdi, nes didelis kateris kitoj pusėje visai laivo žvejoja, tai tikėkimės ir nesusiprotės. Dar kartą pademonstruosiu, va ir gumą radau neblogą tokia. Trečiukas Reinsas. Kvapšedas, toks neaiškios spalvos. Man tai vienas iš favoritų, būtent toks spalvinimas silikoninio masalo. Ir metimas gražus plūdininko tiesiai ešerį į nasrus, tikėkimės. Ir toks pravedimukas lėtas. Vos tempiant dugniuku. Čia dugnas yra pakankamai kietas, galima va šiek tiek pabaksnuot, pakilnuot. Opa! Ir kibimas. Tvarkingai va ešeriukai. Na, tie vyrai, tai mes jiem parodysim žuvį. Nieko. Toks ešeriukas. Nu va, atvažiavo Vilniečiai išmokė žvejot. Gerai, reikia pripažinti ne tai, kad surado tiek patį tašką, čia marių platumoje, bet atvežus į tašką surado būdą, kaip pagauti tą ešerį, nes jis šiandien toks, na, gerokai įnoringas ir čia kurį laiką reikėjo tikrai rimtai pavargti. Pasirodo, galima jį tiesiog prisišaukti. Gerai pabeldus su galvakabliu į dugną, Saulius pagavo kelias žuvis, prikvietė į tą pusę valties rimtesnį būrį ir dabar visi sėkmingai savo mėtom į tą pusę ir bandom gaudyti. Tuščio. Jau kai gerai atmuši ranką, tai ant tuščio gerai kimba visai. Ir kas dar man šiandien šiek tiek keista, kad kažkaip visai neblogai kimba ant pakankamai nedidelių guminukų. Visąlaik buvom įpratę, kad daugiau jie nori tos mėsos. Dabar 3 colių rakvaipšedas. Kol kas man šiandien geriausiai. Ir Saulius ant tokio paties gaudo. Na, tiesa, Rokas iš įpratimo vanoja ant milžiniškos dešros tokios. Irgi pagauna. Kokias išvadas galim padaryti, kol kas jokių nedarom. Palaukim vakaro.
Tada bus, manau, aiškiau šiek tiek. Na, šiek tiek nusprendėme pakeisti vietelę, nes pradėjo mažėti ešeriai ir Rokas sakė, dar vieną gerą slaptą vietą žino, kažkur tai už kilometro. Ir ten po truputėlį judėsime. Na ir šiek tiek trumpai apie valtį. Esame 550 RIP tipo valtis. RIP tai reiškia, kad stacionarus kietas plastiko dugnas. Na ir priekyje, kaip matote, mūsų didžiausias visų džiaugsmas yra motorgaidas, kuris pagrindinę funkciją šiandien atlieka tai inkaravimo. Jis yra skirtas tiek sūriam, tiek gilam vandeniui, nerūdijančios sudėtos medžiagos, atsparios, kaip ir minėjau, sūriam vandeniui, taip pat labai patogu naudoti ypatingai ir Baltijos jūroje. Na, šiandieną, ačiū Dievui, kad nereikia kilnoti inkaro, paprasčiausiai, lengviausiai jisai išsiema pedalo paspaudimų, pakeliam, palenkiam ir gražiai užfiksuojam. Šiandien gaudom praktiškai jau gerą pusdienį ir šitas motorgaidas yra pajungtas prie 160 amperų akumuliatorius ir tikrai galim drąsiai jaustis, kad per visą dieną tikrai akumuliatorius neišsikraus, nors jisai dirbs ir be poilsio, kaip sakoma. Taip, tiek trumpai apie motorgaidą. Apie kitas funkcijas jo šiandieną nekalbėsiu, nes jo šiandieninė funkcija yra inkaras. Na ir šiandieną noriu pasidžiaugti puikiu Roko išmanymu kuršių marių, bet jo didžiausias yra pagalbininkas Reinmarinas echolotas A67 modelis. O, pakilusi žuvis matom, kuo puikiausiai echolotas rodo kiekvieną žuvytę, nebūtinai pakilusią, bet ir prisispaudusią prie dugno. Matosi, ko puikiausiai skaičiai ir jeigu vidurio ekrano matom 3 metrai, dešiniau 3,2, tai dar dešiniau 4 metrai, tai yra perkritimas, visai galbūt ir perspektyvi vieta. Tačiau, kaip matau, nėra padėta nei vieno čia taško, matomai ten gyvena tik tais grundulai. Galima tikrai ir be taškų vadovautis būtent perkritimais, kaip ir minėjau, kažkokiu tai netradiciniu, klasikiniu būdu. Ir yra pažymėtos netgi šitoj batimetrijoje ir kur yra žolės. Žolių simbolis yra nupieštas, taip kad aplink tas žolės galima bandyti ieškoti, aplink kažkokius, tai kaip ir minėjau, nelygumus. Jeigu gaudant žuvį radot kliuvinių, užsikabino, nereikia liūdėti ir kaip tik džiaugtis, reiškia, čia ta vieta, kur dažniausiai pasislėpia yra plėšrūnai, ar tai starkis, ar tai ešerys.
Na ir šito katerio širdis yra Mercury variklis, 80 arklių jėgų, kuris išvysto, jeigu pilnas, kaip mūsų ekipažas, šiandieną gaudom keturiese, tai 60 kažkur km/h greitį, na, o plaukdamas vienas Rokas minėjo, kad išvysto iki 70 net km/h greitį. Tai tikrai yra geras, puikus rezultatas ir Kuršių marios su tokiu varikliu netokios jau atrodo ir didelės. Galima sulakstyti į visas jums norimas vietas. Na ir RIP tipo dar valtis, noriu paminėti, kad yra vienas iš saugiausių valčių, visos gelbėjimo tarnybos, tiek pasienio, tiek pakrančių, naudoja būtent tokio tipo valtim ir valtis, katerius. Ir su jomis drąsu plaukti ne vien tik tais Kuršių mariomis. Esu plaukęs su Roku iki 8-9 metrų per sekundę, pučiant vėjui, tai tikrai jautiesi stabiliai ir jaukiai. Na, Baltijos jūra šitam kateriukui irgi yra neimotais ir drąsiai galima irgi jaustis ir Baltijos jūroje. Ir plius labai patogus Baltijos jūroje taipogi naudoti yra, kaip ir minėjau, motorgaidas, inkaravimasis, kur dar netgi aktualiau yra Baltijos jūroje, nes, tarkim, užsinkaruoti 30 metrų gilyje ir išleisti dar daug virvės ir kad tave neneštų, tai reikia galingo inkaro ir daug sveikatos, norint pakaitalioti vietas ir jeigu surast kažkokį povandeninį nedidelį kalniuką ir pataikyti išsinkaruoti yra sudėtinga, na, o piloto pagalba motorguide tai yra vieni juokai, išsimeti ir stovi tam taške ir joks vėjas tikrai neišpūs ar srovė ar vėjas iš jam užduoto taško, kuris GPS-o pagalba susisiekia su palidovu ir toje vietoje išlaiko stabiliai katerį. Na, šiandieną iš tikrųjų mūsų katė yra pilna gama įvairiausių meškerikočių ir bent jau aš šiandieną gaudau iki 12 gramų išmetimo tik Ice Cube Rockin' Trash. Toksai gal jisai labiau skirtas starkiam gaudyti, ne ešeriam, na, bet aš tai pagalvojau, kad Kuršių marios visgi išskirtinis yra, pabėgo kaip tik, vandens telkinys, kuriame gausu yra ir nemažų ešerių, taip kad galvojau į patį tokį mikro jau tą džigą nesiorientuosiu šiandieną ir paėmiau tokį galingesnį kotą.
Na ir galiu pasakyti, kad jisai visai šiandien čia kaip tik ir buvo. Gal šiek tiek norėtųsi jo trumpesnio, kad būtų kokia 2,10 ilgio, nes būtent šitas meškerikotis yra 2,24 kažkur tai. Ir jo toks darbas yra, galėtų būti gal šiek tiek šiandieniniai žūkliai ir griežtesnis, aštresnis. Na, kitas meškerikotis mano pamėgtas jau yra taipogi tikt SRAM, jau neįskiup, UTR 75, jis šiek tiek yra greitesnis ir liaunesnis. Na, šiandieną savo šitą meškerikotį priskyriau mūsų operatoriui, jisai su juo šiandieną žvejojo. Tikrai pakankamai iš išvaizdos panašus atrodo šitie kotai du, bet jeigu pamėginsite su jais gaudyti, pajusite tikrai pakankamą didelį platų skirtumą, nes, kaip ir minėjau, šitas toksai galingesnis šiek tiek, tačiau dirbantis gal pats visas labiau, o nuo rankenos, o štai jau UTR-as yra greitas ir jisai gal šiandieną net ir būtų čia ir labiau tikęs, tačiau, čia jau ieškant labai jau didelių subtilybių. Na, o bičiulis Rokas su Emiliu visiškai gaudo su kitokiais įrankiais, trumpesniais, nes jau jie, kaip čia sako, jau atsirinkę, ko reikia Kuršių mariose, kokio įrankio, kad išgauti tą išvirpinimą, nes šiandieną paprasčiausiai tokiu elementariu džigavimu visiškai nekimba, reikia vilkti per dugną, volioti, išmušinėti ir šiek tiek griežtesnis įrankis tai atlieka stabiliau ir geriau. Na, bet apie tai, manau, pakalbės pats Emilis, ką papasakos apie kokius ten įrankius šiandieną jisai laiko rankoje. Na, Saulius tikrai smagiai pašnekėjo apie savo turimus meškerikočius ir aš nuo savęs norėčiau pridurti pagrindinį dalyką. Kai atvažiuoji pas gidą, šiuo atveju pas Roką, tai bent jau aš kaip darau, aš savo visus įrankius palieku namie. Pas jį galima atvažiuoti kaip stovi ir pas jį valtyje gauni tokius įrankius, kurie tuo metu toje vietoje, šiuo atveju mariose, kitą kartą galbūt atmatoje ar upaityje, būna patys teisingiausi. Na ir kaip ir sakiau, šiandien man jisai parinko būtent tik SRAM 70S meškerikotį. Tai yra vienas iš galingesnių tiktų ir kartu vienas iš jautresnių. Prieš kelias dienas jisai čia žvejojo ir pasakojo, kad ešerys nėra toks labai paprastas, kad kibtų, kaip ir Saulius minėjo, nekimba tiesiog paprasčiausių džigavimo pravedimu, reikia įžaisti galvakablį kitą kartą iki negalėjimo ir būtent tas žaidimas ir geriausiai yra išgaunamas su kuo aštresniu kotu, su tokiu, kuris kiekvieną judesį ranka perduoda tiesiai į masalą. Tai reiškia, kad viršūnėlė beveik nelinksta ir kiekvienas mažiausias toks timtelėjimas atsiliepia tenai valo gale ir būtent taip vilioja žuvį. Na ir kitas svarbus, aišku, faktorius šitos meškerės jautrumas, kai netgi štai tokie ešeriukai, tu jauti, kaip jis pradeda kramsnoti tavo reinso galiuką ir paskui pamažu įryja masalą ir tik tada kerti. Na, o Rokas turi vėlgi labai panašios akcijos meškerikotį. Tik Timbite patį trumpiausią modelį 63, tai yra netgi mažiau negu 1,90 m ir vėl. Iš esmės labai panašus kotas, panašus spiningas, kaip aš sakau, stagaras tikras. Ir būtent tam tokiam aštriam ir įvairiam pravedimui atlikti, tokiom dienom, kai ešerys nėra savo idealioj formoje kibimo, būtent ir reikalingi tokie spiningai. Tai tokie yra šiandien pas mus ir su jais mes gaudom.
Iš tikrųjų įsisiauti ešeriai, kibimas vienas paskui kitą ir dabar jau skaičiaus nežinom, kas lyderiauja akivaizdžiai, aš matomai, bet antra, trečia vietos nežinau, kas dalinasi. Taip kad tik tais filmuotą medžiagą peržiūrėjus ir suskaičiavus rezultatą, manau, kad bus išsiaiškinta antra, trečia ir ketvirta vietos. Mariose, kaip ir dažnai iš tikrųjų būna, reikėjo atrasti tą raktą į ešerių širdis ir burnas, jeigu taip galima išsireikšti. Ir pravedimas vaidino iš tiesų lemiamą reikšmę, nes, kaip visą laiką, pradedam žvejybą, keli metimai, standartinis džigas jisai neveikia ir tada pradedi eksperimentuoti. Ir gerai aišku, kad valtyje esam 3 ir netgi 4, operatorius irgi žvejoja. Ir galų gale surandam tą raktą, kuris patinka ešeriams. Ir šiandien, bent jau pradžioje dienos, tai buvo išvis labai lėtas pravedimas, kad kuo ilgiau galvakablis arba kulverstukas su masalu būtų iš esmės vienoje vietoje. Ir gaudėme visi daugiau mažiau pakelę meškerykočio viršūnės į viršų ir atlikdami tokį judesį. Bum, bum, bum į dugną, pauzė. Bum, bum, bum į dugną, pauzė. Ir dažniausiai būtent tos pauzės metu sulaukdavom labai atsargaus kibimo. Reikėdavo netgi kitą kartą nekirsti, šiek tiek luktert, kol ešerys sugriebdavo masalą, ne tai kad sugriebdavo, bet kol įrydavo masalą giliau ir tik tada kirsti. Tai leidžia padaryti ypatingai jautrus įrankį, su kuriais žvejojam, ir tai aišku suvalgoma guma šitoj žvejyboje vaidina taipogi ne paskutinį vaidmenį. Reinsas šiuo atveju tikrai šiandien gaudė ešerius labai puikiai ir netgi nebuvo labai svarbi spalva. Svarbiausia mano galva ir buvo atrasti tą teisingą pravedimą. Ir šiek tiek vėliau, kai ešerys jau labiau suaktyvėjo, nebereikėjo to tokio visiškai lėto masalo šokdinimo, jau galima sakyti, gaudėme greičiau ir kaip Saulius net išsireiškė, sako, gaudėm tokiu praktiškai twitchingo būdu, twitchinom guminuką, meškerės jau laikėm nebepakeltas į viršų, bet tiesiog trūkčiojimus atlikdavom į šoną ir kadangi spiningai pas visus mus pakankamai aštrūs, tai nėra klasikiniai mikromasaliniai kotai, kurių viršūnės yra ypatingai lankščios, tai netgi atliekant pakankamai trumpą judesį, masalai pašoka į priekį gana ženkliai ir tas jau šiek tiek aštresnis šokdinimas masalo ešeriui dienos metu, kai jisai buvo aktyvesnis, dar labiau patiko ir jie kibo iš tikrųjų kaip iš patrankos, vienam taške gaudėm be galo smagiai ir tai būna mariose, bičiuliai.
Na, viskas. Išseko jėgos ir šiandieninę žūklę baigėme. Ačiū tau, Rokai, už puikų gidavimą, ačiū tau, Emilija, už kompaniją. Dažniau apsilankysiu ir Kuršių marios visgi yra žvejų meka. Nežinau, kas šiandien laimėjo, tiek čia pritraukėm to žuvies. Aš manau, kad gal Rokas geriausiai pasirodė, bent jau jo didieji tie ešeriai. Didžiausias sugaudys ešerius, jeigu taip jau skaičiuoti ar verta, manau, kad tikrai ne. Visi čia prilūpome be proto tos žuvies, tačiau daugiausiai didžiausių pagavo Rokas, aš antroje vietoje, na, o trečia, ketvirta vieta dalinosi Emilis su mūsų operatoriumi Algiu. Tai taip galime rezimuoti. Manau, kad patys žiūrovai pamatysite ir vertinsite, kuris čia geriausias iš mūsų žvejys yra. Nu, o šiandien laidą baigiame. Norime su jumis atsisveikinti. Iki kito karto. Sudie. Iki.